Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų rugpjūčio mėnesį. Bei vienas patarimas svarstyklėms apie jų rugpjūčio mėnesį. Na kągi, svarstyklės, panašu, kad rugpjūtį būsite susifokusavę į darbą, bet ir kažkokios tai naujos pradžios ir kažkokios tam tikros pabaigos nusimato paskutinį vasaros mėnesį. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmoji savaitė pilnai greičiausiai sufokusuota į finansus ir darbą. Jums iškrenta moneto 8, tas žmogus, kuris yra savo srities specialistas, jisai daro kiekvieną užduotį labai kokybiškai. Jisai niekada nenustoja mokytis, kadangi jo hobis yra jo darbas. Jį natūraliai tiesiog domina tas sritis ir mes turime monetų tūzą, mes matome būtent tą pasiūlytą pinigėlį. Tai galbūt turėsite žmogų, kuris ateis pas jūs nusipirkti prekių paslaugų, nes jūs esate tas geras darbuotojas ir jisai nori nusipirkti kažką tik tais iš jūsų. Arba gali būti, kad jums bus pasiūlytas kažkoksai tai naujas projektas, galbūt paprašys jūsų papildomai padirbti, galbūt pasiūlys kažkokias tai studijas susijusias būtent su jūsų darbinė veikla, taip. Tai pinigėlis atkeliauja pasiūlymas pas jūs. Tai jeigu jūs priimsite tą naują pasiūlymą, taip, jeigu tai bus naujas pasiūlymas atkeliaujantis, tai jūs žiūrėsite į tą pasiūlymą rimtai ir pasistengsite būti tuo savo srities specialistu. Jeigu pas jūs jokio naujo pasiūlymo nebus, tai greičiausiai tiesiog žmogus ateis pas jūs dėl to, kad jūs jau esate geras specialistas. Gali būti, kad ir nuspręsite būtent, kad atėjo laikas studijuoti, taip, būtent dar stipriau pagilinti žinias savo darbo sferoje. Ir šalia jums taipogi iškrenta lazdų dama, ugnies stichijos moteris, avinas, liūtas, šaulys. Tai jinai galbūt norės pas jūs nusipirkti tą prekę paslaugą arba jinai jums siūlys kažkokias tai papildomas perspektyvas finansinės,
galbūt jinai jums pasiūlys, pavyzdžiui, pakelti pareigas ir padidinti atlyginimą tokiu būdu, taip. Ir jūs dar rimčiau savo darbą žiūrėsite, o galbūt jinai jums pasiūlys kažkokius tai bonusus, jeigu jūs dar daugiau dirbsite, taip. Na, vat kažkokios tokios situacijos, kur vat jums yra siūlomas pinigėlis, taip, ir būtent ta lazdų dama, jinai gali būti tiek jūsų darbdavė, tiek klientė potenciali, tiek jūsų artimas žmogus, kuris jums kažkaip vat gali padėti, pastumėti, palaikyti pirmąją savaitę. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta taurių septynetas, didelio kiekio pasirinkimų korta ir tuo pačiu iliuzijų, taip, nes iš tiesų mes gyvenime neturime didelio kiekio pasirinkimų. Jeigu jums atrodo, kad viskas jums tinka, visi iš tų išvardintų variantų, tai greičiausiai jūs nepažįstate savęs gerai, jūs nesuprantate savo gyvenimo vertybių ir ko jūs norite pasiekti ir kokiu būdu jūs norite turėti tą pilnatvę, kaip jos pasiekti. Ir kas jūs priverčia jausti pilnatvę gyvenime, taip. Negali būti, kad tos visos 7 taurės, taip mes matome, kiekvienoje jų yra skirtingas dalykas įdėtas. Tai negali būti, kad jos vienodai jums atneš sėkmės, laimės, pilnatvės jausmą, taip, tai tuo pačiu čia yra tokių iliuzijų korta, kur lik svajoju, nežinau kur link, nelabai aišku, kas bus toliau, na, toks žiūrėjimas per rūką ir tai bus dėl to, kad mes vis dar būsime veikiami retrogradinio Merkurijaus, tai irgi nepridės to aiškumo jūsų situacijai. Na ir plus jūs svarstyklės, jūs ne šiaip savo esat svarstyklės, tai yra būtent tas svarstymo momentas, taip. Sunku pasirinkti, kuris variantas, visada dažniausiai reikia pritarimo, kad kažkas iš šono pasakytų, kuris variantas geresnis, taip. Ne visada jūs savęs įsiklausot. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas teisingumas, būtent teismo korta, teisinių sutarčių, visokių kontraktų, tai viskas, kas susijęs su dokumentais. Ir vėlgi mes ten matome svarstyklės parodytas, taip, tas svarstymo elementas. Šita korta siekia teisingumo. Tai jums norėsis išsirinkti teisingą variantą iš tų 7. Galbūt jūs norėsite išsirinkti teisėtą variantą, legalų variantą, švarų variantą, taip. Nes ne visi galbūt bus tokie legalūs ir aiškus ir suprantami, tai jums norėsis pačio geriausio, pačio aiškiausio. Ir šalia taipogi jums dar iškrenta dar vienas didysis arkanas žinė, o žinė yra tam tikros informacijos paslapties atskleidimas, taip. Tas uždangos atsiverimas, taip. Žinė yra savo srities profesionalė, kuri jums gali būtent ir padėti išsiaiškinti, kuris variantas tinkamiausias iš tų 7, taip. Tai gali būti, kad pasikreipsite į teisininkę, pavyzdžiui, kuri jums padės išsiaiškinti situaciją. Galbūt netikėtai sutiksite moterį, kuri jums padės šitoje srityje, taip. Žinė yra moteris, kuri gilinasi į save, į savo jausmus, dvasinius, religinius dalykus, galbūt įsigilinimas į save, į savo emocijas bus tas uždangos atsidarimas, taip. Galbūt jūs įsigilinsite į save ir pagaliau suprasite, kokį variantą jums iš tų 7 reikia rinktis, taip. Teisingumo kortoje mes matome svarstyklės, kurios reprezentuoja balansą. Žinė pas mus reprezentuoja nuojautą, taip, tą nepaaiškinamą jausmą, kuris sako, kaip yra gerai daryti, kuria linkme eiti, taip. Tai toks jausmas jums reikės balanso tarp kritinio mąstymo, teisingumo ir savo nuojautos, taip. Reiktų pasivadovauti abiejais dalykais antrąją savaitę, nesirinkti tiesiog, kad tai yra teisingas variantas ir nesirinkti tiesiog, kad taip aš jaučiu, taip, turi būti abu kartu sudėti variantai, turi būti toks pasirinkimas, kuriame būtų tiek intuicijos, tiek logikos, teisiniai reikalai, viskas švaru, popieriai teisinga, taip. Taurių 7 mus kviečia vėlgi taipogi kaip žinia atsiskirti, suprasti, kas vyksta jūsų viduje ir tokiu būdu pasirinkti patį tinkamiausią variantą. Taipogi taurių 7 yra ne tik iliuzijos ir didelis kiekis pasirinkimų, tai yra ir
plėšimasis, kai jūs plėšatės, nes reikia jums ir tą padaryti, ir tą, ir aną. Ir tiesiog visur jūs savęs po kropelytę atiduodat, kas irgi neduoda jums gero rezultato. Jūs turėtumėt susivokti, kas yra jūsų prioritetas ir į tą vieną ar dvi veiklas investuoti didžiausią kiekį savo energijos, nesiplėšyti tarp visų, nes tokiu būdu jūs negausite efektyvumo. Na ir vėlgi tas balansas ir savęs pažinimas, savo emocijų supratimas. Taip pat pas jūs antrąją savaitę toksai išsiaiškinimas, kas vyksta jūsų viduje, susifokusavimas į vieną ar dvi sritis, bet tikrai neplaukiojimas tarp 15, balansas, taipogi teisingumo korta rodo ir ne tik tas svarstyklės, taip, ne tik teisingumą, bet ir veidrodinę atspindį. Tai reiškia, kaip jūs elgsitės, taip ir pasaulis rodys jums tą veidrodinę atspindį, taip. Pamastykite, kaip jūs elgiatės ir ko jūs galite tikėtis iš kitų. Na, ta prasme, jeigu jūsų moralė nėra aukšta, jeigu jūs darote kažką tais nešvaraus, nelegalaus, taip, kažką tais apgaudinėjate, tai nesitikėkite, kad visi su jumis elgsis pagal dokumentus, taip, teisiškai, raštiškai įsipareigoja jums kažką, taip. Tai turite atkreipti dėmesį ne tik į balansą, ne tik į teisingumą, bet ir į tą veidrodinę atspindį. Jeigu norite gauti teisingą rezultatą, patys turite elgtis teisingai antrąją savaitę. Žinot, tai gali būti, kad pavyzdžiui kažkokie tais teisiniai reikalai jums buvo neaiškus visiškai, pavyzdžiui, jūsų darbo sutartis ar kažką kito, ką jūs pasirašėte, taip, ir šita moteris jums gali kažką tais paaiškinti, arba netikėtai jūs galite sužinoti, kad darbo sutartyje parašytas tam tikras punktas, apie kurį jūs net nenumanėte, kad toks yra, taip, nes pasirašėte, nes, turi pasirašyti, jeigu nori į darbą šitą ateiti dirbti, taip, ir po to, galite netikėtai sužinoti kažką naujo, ko iki to laiko nežinojote. Na ir trečiąją savaitę jūs dirbsite ir jūs pervargsite greičiausiai, jums iškrenta lazdų 9, kai jau moteris galvoja, kiek čia dar taip, ar čia dar ilgai, aš jau nebegaliu, aš gal jau norėčiau mesti, man jau atsibodo vykdyti tą projektą, pabaiginėti tą užduotį, būti už kažką atsakingu, taip. Tai šita korta sako, nemesti kelio dėl to kelio. Kai pabaigsite, jūs džiaugsitės, taip, jums tada kaip akmuo nuo širdies nukris. Ir svarbiausia yra nepasiduoti, pabaigti iki galo. Tai gali būti ir ribų korta, savo asmeninių ribų arba valstybės ribų. Tai galbūt kažkas turėsite kažkokią tai kelionę į kitą valstybę, o kiti galbūt turėsite nubrėžti ir kitiems žmonėms parodyti savo ribas, kad viskas, tiek aš jums savo jėgų atiduodu, daugiau aš nesiruošiu nekropelytės darbe pasilikti, daugiau aš nesiruošiu padovanoti savo laisvo laiko jums, čia jau yra tas maksimumas, kiek aš jums galiu duoti, aš nenoriu daugiau, galbūt kažkam nustatyti ribas, kad darbe nenoriu kalbėti apie savo šeimyninį gyvenimą, taip, galbūt kažkas nori kritikuoti, kaip jūs atrodot, ar kur jūs dirbat, ar ką jūs veikiat gyvenime, čia vėlgi ne to žmogaus reikalas. Na ir taipogi jums iškrenta monetų 2. Dažnai būna, kad tai yra 2 svarbios gyvenimo sritis, kuriom turite atiduoti didelį kiekį savo laiko ir energijos. Ir jums reikia labai labai aiškiai, tikslingai laviruoti tarp tų 2 veiklų, kad tiek vienai, tiek kitai atiduotumėte visą save. Tai čia ir gali būti, kad jūs pavargsite tiesiog laviruoti tarp tų 2 veiklų. Pavyzdžiui, reikia šeimai namuose padėti, taip, galbūt kažkam reikia tos pagalbos, paramos ir taipogi dar darbe reikia atsiduoti 100%, taip, ir jūs tai vargina. Apskritai, monetų 2 skatina jūs labai labai detaliai planuoti savo darbo dieną, laiką, taip, kiekvieną valandą, ką, kur darysite, kad nei viena sritis nebūtų apleista. Taipogi tai gali būti 2 pajamų šaltiniai,
samdomas darbas ir individuali veikla, pilno etato darbas ir pusės etato darbas, o galbūt pavyzdžiui studijos ir darbas, taip, kai reikia abu laviruoti ir jau jūs jaučiatės labai pavargę ir tas nuovargis jums taip ir vis kiša į galvą tą mintį, kad gal mesk, gal nesvarbus tas diplomas, gal geresnį darbą rasi, kur nebus taip sunku. Įvairiausios tokios mintis gali jūs užpulti. Monetų dvejetas taipogi gali būti pasirinkimas tarp dviejų variantų. Tai jeigu reikės atlikti pasirinkimą, tai tas pasirinkimas turi būti pagal išskaičiavimą, kuris jums būtų pelningesnis, naudingesnis, būtent iš finansinės prizmės. Jeigu antrąją savaitę tie pasirinkimai turėjo būti orientuoti į teisingumą, legalumą ir nuojautą, tai trečiąją savaitę, jeigu reikės kažką rinktis, reikia pasiskaičiuoti būtent iš finansinės pusės ir taipogi monetų dvejetas skatina jūs atidžiau planuoti savo biudžetą, kad jūsų išlaidos viršija pajamas, kad nebūtų, kad gaunate 100, išleidžiate 200, taip ir liekate visiškai ir be santaupų, ir be atlyginimo, ir be nieko, taip. Tai nedarykite jokių impulsyvių pirkinių, skaičiuokite, atidžiai sekite savo biudžetą, tada problemų neturėsite. Ir taipogi jums iškrenta lazdų karalius, čia turėjome lazdų damą, čia turime lazdų karalių. Lazdų karalius gali būti avinas liūtas šaulys, vyrukas, kuris kažkam tai įsakinėja, vadovauja, arba dirba fiziškai aktyvų darbą, yra judrus, mėgsta tyrinėti, judėti ir turėti kažkokią tai dinamišką veiklą. Tai jisai galbūt bus tas žmogus, kuris jums duos dar papildomą užduotį, taip, ir jums reikės laviruoti, ir jau jums atrodys, kiek čia galima, man jau taip atsibodo, aš jau nebegaliu, taip. O galbūt šitas žmogus lys į jūsų asmeninę erdvę ir trečioji savaitė bus ta, kai, pavyzdžiui, reikės laviruoti tarp darbo ir asmeninių santykių, taip. Ir šitas vyrukas gali lysti į tuos asmeninius santykius, per daug klausinėti, per daug komentuoti ir jūs gal, pavyzdžiui, nuo jo norėsite atsiriboti ir apibriežti aplink save tą ratą ir pasakyti, kad į šitą ribą tu įeiti negali, taip, ties čia mes ir sustojame. Ir paskutinioji savaitė, pas jūs kažkas baigėsi ir kažkas tuo pačiu greičiausiai prasideda. Pirmoji korta, kuri jums iškrenta, tai yra didysis arkanas mirtis, kuris rodo transformacijas, pokyčius gyvenime, dažniausiai išoriniai pokyčiai, kurie pakeičia mūsų rutiną. Pavyzdžiui, išeinat į pensiją, rutina keičiasi. Vaikai pradeda eiti į mokyklą, rutina keičiasi. Pradedat studijuoti, rutina keičiasi. Susiradot papildomą darbą, rutina keičiasi. Išėjot iš darbo, irgi rutina keičiasi, taip. Visi šitie dalykai, yra mūsų tos transformacijos ir mes matome, kaip mergina šluoja visą nešvarumą į lauką, taip, ir yra supakavusi dėžėse tam tikrus daiktus, kurių nori atsisakyti. Tokiu būdu jinai atlaisvina vietą kažkokiom tai naujom pradžiom, naujom galimybėm, naujai energijai. Tai ta mirties korta būtent tą ir reprezentuoja, kad tuoj kažkas pasibaigs ir jūs jau ruošiatės naujai pradžiai, taip. Tai vėlgi atkeliaus pas mus rugsėjo 1. Jeigu turite vaikų, tai pajausite, kaip rutina keičiasi dėl vaikų mokslų. Jeigu vaikų neturite, galbūt tai bus jūsų naujo darbo startas, taip, galbūt jūsų darbinis sezonas prasideda nuo rugsėjo, galbūt jūs esate mokytojai, taip. Tai pajausite, kad jau ruošiatės tai naujai pradžiai, tam naujam sezonui, taip. Ir šalia jums iškrenta monetų trejetas, tai 3 arba didesnė grupelė, 3 žmonių arba didesnė. Ir jie dirba dėl vieno tikslo, galbūt nuo jų 3 rezultato priklauso, kokias pajamas jie gaus, taip, kai kiekvieno iš jų indėlis yra svarbus, galbūt vieni iš kitų mokosi. Monetų trejetas yra ir pameistrystės korta, kai yra mokomasi per praktiką, realybėje, ne per teoriją. Ir tai gali būti mokymasis iš kolegų, taip, jūs ruošiatės galbūt nuo rugsėjo
jūs perimsite kažkokias tai naujas užduotis ir jos bus svarbios, taip, ir jūs labai atsakingai į tai pasižiūrite, galbūt jūs kažką tais mokysite savo užduočių, nes, pavyzdžiui, jūsų paskutinė savaitė darbe ir jūs visiems norite papasakoti svarbią informaciją, kol dar nepamiršote, taip. Monetų trejetas gali rodyti pastangas susikurti finansinį stabilumą. Tai pavyzdžiui, visi tie pokyčiai, ką jūs darote, tas išėjimas iš komforto zonos, transformacijos gali vykti dėl to, nes jūs norite finansinių kažkokių tais pokyčių, jūs norite geresnės finansinės situacijos. Ir taipogi jums iškrenta dar vienas trejetas, lazdų trejetas. Tai vat lazdų trejetas rodo pirmąjį realų žingsnį, kai jūs rizikuojat, kai jūs išeinat iš komforto zonos, kai jūs jau esate apsisprendę ir jūs žinote, kurią kryptimį eisit ir jūs darot tą pirmą žingsnį. Vat mergina atėjo į kažkieno namus dabar, taip, jinai stovi ir kažkas čia jos laukia. Kažkoksai tai naujas gyvenimo etapas. Tai vat būtent toks jausmas, kad vat išvalėte namus, paruošėte erdvę naujai energijai ir iš karto žengėte tą naują žingsnį. Tas naujas žingsnis gali būti kartu vat būtent su ta grupė žmonių, taip, o galbūt ta grupė žmonių yra jūsų artimieji, kurie palaikys jūs tame naujame žingsnyje, taip, bet vat toks jausmas, kad net jeigu nekeičia darbo, vis tiek kažkas tai keisis ar jūsų darbe, ar kolegos keisis, galbūt jums reikės susipažinti su naujais kolegomis, galbūt reikės į kitą filialą persikraustyti, dirbti, taip. Na, vis tiek kažkokios tai transformacijos pas jūs čia gali būti ir ypatingai tos, kurios susijusios su mokslais, pameistrystė, bendraminčių grupė, kolegų grupė ir tokios transformacijos, kurios jums gali atnešti geresnių finansinių rezultatų. Na ir jūsų mėnulio žinutė, tu viską gali pakeisti, nėra nieko amžino, tu nesi užstrigusi, tu gali rinktis, gali keistis, atrasti, gali išmokti naujų dalykų, pakilti ir vėl pabandyti, leisk savo pradėti. Na vat būtent ta mirties transformacijų korta, panašu, kad paskutinėje savaitėje jūs tikrai kažką tais pradėsite, ruošitės galbūt tai naujai pradžiai, taip, nepradėsite, bet ruošitės, nes jau žinote, kur link jūs einate. Ir va tas lazdų devynetas, kai jūs galvojate, na kiek tai tęsis, man jau atsibodo, tai panašu, kad ties rugpjūčio pabaiga greičiausiai čia ta jūsų sunkioji užduotis, projektas ir pasibaigs ir tuoj prasidės kažkas tai naujo rugsėjo mėnesį. Na ir jūsų mėnesio žinutė. Didysis arkanas bokštas. Bokštas yra mūsų komforto zona, o kai bokštas griūna, tai rodo, kad mums reikės išeiti iš komforto zonos. Labai dažnai bokštas krenta per retrogradinį Merkurijų, nes bokštas rodo, kad neis viskas taip, kaip planavote, neis viskas pagal planą, taip reikės koreguoti planą, atšaukti, nukelti, perkelti, perdėlioti savo prioritetus. Pagrindinis dalykas tai yra nestabdyti pokyčių, eiti į tuos pokyčius, žiūrėti, kur duris gyvenimas jum atveria, nepasilikti toje vietoje, taip, jau jeigu bokštas griūna, tai negriūkite kartu su bokštu, taip, reiškia laikas keisti būstą, keisti gyvenamąją vietą, keisti darbą, keisti požiūrį į kažką, transformuoti savo finansinę padėtį, taip. Bokštas dažnai gali rodyti elementariai visus dalykus susijusius su būstu, taip, bet jum čia panašu, kad greičiausiai bus transformacijos susijusios su jūsų finansinė padėtimi, bet esmė nebijoti keisti, nebijoti pradėti išeiti iš komforto zonos. Tai jau mes matome jūsų tuos pirmuosius žingsnius rugpjūčio pabaigoje. Tai kaip tik pasibaigs retrogradinis Merkurijus ir rugsėjo mėnesį galite jau judėti savo naujų pradžių link. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės rugpjūčio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir kas žiūrėjote prognozę YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti mano paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šias prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.